Labas, grįžtu vėl šiandien pakalbėti apie žodžius, kuriuos mes vartojam kartais ir užprogramuojam mūsų naratyvą ir mūsų pasaulį, nežinodami, kad tai suteikia kažkokių nesklandumų. Tai apie šį žodį aš bijau pasakyti kažką neteisingo. Gal pastebėjot? Bijoti. Kai sakom, pavyzdžiui, aš bijau pameluoti, ar iš tikrųjų čia turi kažką daryti su baime, ar čia daugiau toks posakis, kuris atsirado iš aplinkos. Kitose kalbose, kaip anglų kalboje, I'm afraid to lie, I'm afraid to lead you in the wrong direction, nu, aš bijau tavęs nuvesti į netą pusę, tai skamba natūraliai, bet daug kas skamba natūraliai ir nudažo mūsų realybę, tai ką mes matom, mūsų perspektyvą. Ir yra daug šitokių dar pavyzdžių, kaip mes naudojam tokios perdėtos žodžius, kaip žiauriai skanu. Ir tai toks kontrastas, žiauriai žiauru yra baisu, ir kai dedam su skanu, tai toks konfuzas, ir kodėl mes tai darom? Ir ar tai į naudą?